Dar viena diena pas Tomą ir šį kartą jinai yra paskutinė, šiandien sekmadienis ir paskutinė diena, kuri yra visai nebloga. Pakankamai giedras dangus, šiandien nelis, tai puiki proga išsiblizginti mano dviratuką, nes po to, kada turėsiu tokią galimybę, visiškai neįsivaizduoju. Tai Tomas mane aprengė savo išeiginiais rūbais, tai sakė, galiu juos sterlioti. Ir šios dienos priemonės bus du nauji virtuviniai šepečiai po 60 centų. VD purškalas, kuris puikiai nuėma praktiškai visus purvus, riebalus ir labai gerai atšaukdina visą tai nuo mano dviratuko. Po to nušveisim ir užpoliruosim juos su labai senu skuduru ir su dviem naujesniais skudurais, tai tiksliau Tomo jau senas maikės, sakė naudoti drąsiai, kiek tik man reikia. Na ir žinoma, pirmas žingsnis tai yra praktiškai viską supurkšt su VD, bent jau grandinę, žvaigždės, ratlankius, stabdžius, sistemą, kad tas purvas atšoktų, įmirktų ir tada dar antrą kartą purkšinu jau valydami su skuduru. Ką man dabar reikia dar padaryti? Išimti savo spyną, nes man jos valyti nelabai reikia. Ok. Nu, užtrukau turbūt kokią valandą, net gal dvi, kol aš tą dviratuką iščiūščiau, bet viskas švarus, gražus, praktiškai toks pat, koks buvo prieš kelionę, koks buvo prieš 7900 km. Tai, na, kiek pavyko, tiek pavyko, grandinė jau kai kuriuose vietose labai sunkiai atsišveičia, bet nes pagrindas yra grandiniai ir kasetė, žvaigždės. Nes guolius justas sutepė, su guoliais viskas gerai su ratais, su stabdžiais irgi viskas gerai, tai toksai va tas klaustukas su grandinė ir kasetė, kada sudils ir kada gali trūkti. O gal ir atlaikys visą kelionę, tai būtų super. Daugiau net nežinau, ką jam čia ir pridėti, dadurti. Beliko va tik daiktus susirinkti, visi čia mėtosi. Kai ką reikės išmesti, o tokio visokio nereikalingo dar š tampiausi kelionės metu, bet va, kai viską išsikrausčiau, ištašiu, tai šį bytą radau nereikalingo. Ir rytoj ryte pavydėsim. Einas savo, toks gražus, toks šviežias, atsigavęs dviratukas. Tie gavęs purvo ir lietaus ir vėjo ir, ir sniego. Žodžiu, matė jisai daug ko. Ir dar, manau, dar daug ko matys. Tai gal ne taip ekstremaliai. Ne tokiuose kalnuose, o jau biški lygumuose. O dabar einu šildytis į vidų. Uodai sukandžio, tiesą sakant.
Ir kaip žadėjau, dėl sekančių maršrutų, kuriuo jūsų balsuosite, tuo ir važiuosiu, tai kaip ir favoritas tapo aiškus. Iš jūsų balsavo beveik 1300 žmonių, čia parodyta, ir buvo 3 maršrutai, ir jūsų favoritas tapo trečiasis maršrutas, štai būtent šis maršrutas. Hamburgas, Amsterdamas, Haga, Dunkirkas, Calais ir tada keltuku į Angliją. Anglijoje ratukas nedidelis iki kito keltuko, vėl į Prancūziją, į Omahos paplūdimį, pas Viljamą į namus, į Paryžių, į Liuksemburgą. Ir prasuksiu pro Frankfurtą ir atgal į Hamburgą. Nuo Hamburgo tęsis mano kelionė pro Berlyną, žemyn, tada vėl aukštyn, nuo Berlyno aukštyn iki pat pakrantės Baltijos jūros, tada pali pakrantė iki Gdynės, Gdanskas, Olštynas, Vilko irštva, nors ten man jau pačiam turbūt bus irštva, nes bus sniegas, vėjas, šaltis ir tada Lietuva, Kaunas. Tai jūsų favoritas tapo būtent šitas maršrutas ir aš jau minsiu. Beje, noriu priminti, kad šitie visi maršrutai principe labai panašus yra kilometražas jų, todėl gal tik atrodo, kad jisai ilgas ir nespėsiu iki kalėdų, bet principe jie visi yra vienodi. Taip kad spėsiu iki kalėdų, turėčiau spėti iki kalėdų. Nesijaudinkit dėl šito dalyko. Bet kokiu atveju sukilimai čionais bus maždaug 3 kartus mažesni negu Norvegijoje. Tai nereiškia, kad judėsiu 3 kartus greičiau, ten 50 km per valandą greičiau. Bet kokiu atveju tai bus žymiai lengvesnis krūvis mano organizmui, mano kojom. Ir manau, šitas ratukas ženkliai greičiau judės, negu būtų tie 3500 Norvegijoje. Tai pas Deimantą dar pavalgėm vištytis, grįžom vėl čionais ir galvau, ką čia nufilmuoti dar vlogų, nes dviratis įsivaliau, taip ir diena prabėgo, miegojau iki pusė pirmos, o Tomas iki 2 dienos miegojo, nes vakar nuėjau miegoti 3:30. Ir aš buvau uždavęs jūsų, paprašęs duoti mano klausimų į Instagramą. Tai einu per visus iš eilės. Už kiek laiko būsi Lietuvoje? Atsakymas, bandysiu stengtis iki kalėdų. Kiek laiko jau pažįstami su Tomu? Kiek mes pažįstami? Nuo 5 klasės? Jau. Jo, Tomas atėjo į Kalniečius kaip ir aš. 5 klasėje, tik jisai mokėsi iki 9 ir išėjo į Rasos gimnaziją, aš likau Kalniečiuose. Tai kiek čia metų? 7, 6, 13 metų? Jo, kažkai. 13 metų pažįstami, draugai. Kodėl nuo tavo veido nedingsta šypsena net ir blogiausiam akimirkom? Nemanau, kad dar kelionėje apskritai turėjo blogiausias akimirkas, taip kad todėl nedingsta. Kokios keltų kainos, jei keliesi su moto? Žinai, Tomai? Neįsivaizduoju. Nes su dviračiu, tai principe dviračiu neskaičiuoju kaip žmogui, tai tie tokie trumpi keltukai būna apie 4-5 eurų žmogui. Motociklui tikėtina kažkas bus apie 10 eurų. Lengva patikrinti, nes puslapį. Nu, jau ten keltai, color line. Ne, čia jis kalba eina apie tuos smulkius keltukus, su 10-15 minučių. Tai ten realiai, nu, dažniausiai mašinai būna tarp 15 ir 20 eurų, tai aš tikiu, kad motociklui kažkas apie 10 eurų turbūt bus.
kiek laiko dar būsiu pas Tomą, iki rytojaus ryto ir po to judu į Drameną. Ar jau esi numatęs sekančią kelionę, gal po viso šito lietaus kažkur kur šilta? Sunku pasakyti, kelionę esu tikrai dar planavęs, bet kurią imsiu pirmą, tai negaliu atsakyti. Kada paskutinį kartą svėrėsi, įdomu kiek sveri. Svėriusi tik tais prieš kelionę, o dabar nesisveriu. Man pačiam įdomu, bet pasisversiu po kelionės. Ir manau paskelbsiu konkursą, ir kuris žmogus atspės tiksliausią mano svorį. Tam kažką bandysim padovanoti. Tai kas šį kartą parvairavo? Šį kartą aš vėl parvairavau. Tomikas paragavo laus. Kaip motyvuoji save? Nemotyvuoji, tiesiog mėgaujasi vaizdais, keliu žmonėm ir nemanau, kad keliaučiau, jeigu reikėtų pastoviai ieškoti kažkokios motyvacijos judėti į priekį. Tada vadinas kažkas ne to, ne ta man kelionė. Todėl kažkaip tą motyvaciją nelabai tikiu. Arba patinka, arba nepatinka. Kaip susipažinai su Apetor? Čia gan tokia ilgoka istorija, bet papasakosiu gal trumpai. Tiesiog man draugas Rokas parodė jo video, tai buvo apie 2014 metai. Ir kaip tik prieš kelionę, nežinau, aš kaip pas tave atvažiavau, tada išsiaiškinau, kur jisai gyvena. Jo, bet su man atrodo jau prieš tai. Jo. Kažką žinojai, kad jis netoli manęs. Ah, tai jo, ta vadinasi, aš prieš kelionę 2015 metais, kai pas Tomą važiavau, išsiaiškinau, kad jisai gyvena netoli Tomo. Ir Torui parašiau, ar būtų įmanoma susitikti su tavim. Jo, sako, žinoma, tai sako, kai būsi vietoje, parašyk. Tada aš atminėjau pas Tomą ir mes suderinom susitikimą pas jį ir taip susipažinom. Kodėl Norgė nebesimaudė ežeruose, kaip tai darė iki jos, nes velniškai šalto. Ta prasme. Ir dažniausiai, kur važiuodavau, nebūdavo tų ežerų, o būdavo tik fjordai. O aš kažkaip į tą sūrų vandenį nelabai noriu lysti. Nes nemalonį jaučiuosi ir po to po dušą reikėtų lysti, kurio aš nelabai gaunu. O ir šalta. Ledinis tas vanduo, kiek 8 laipsnių. Jo, 8 laipsnių. 8-10 laipsnių. Žiauri šalta. Tai čia ne Suomija, kai buvo šilta ir upės šiltos buvo ir ežerai šilti buvo ir buvo Liepa. Ne Liepa. Nu, Liepos pradžia, birželis visas tai. Truputį ir pasikeitė klimatas ir oro sąlygos ir lokacija, tai todėl ir principė taip ir gavosi. Tai tiek tų klausimų kol kas gavau. Ačiū, kad sekat, kad komentuojat. Buvo geras tas valinis, bet viskas, kas gerai, irgi baigėsi. Rytoj bus dar geriau, nes važiuoju toliau savo maršrutą. Link Drameno, po to link Oslo, tai visus kviečiu. Oslo spalio 1 dieną 6 valandą vakaro ambasadoje, Lietuvos ambasadoje Osle bus susitikimas, galėsim visi pasidėti, pabendrauti ir padiskutuoti. Jeigu gyvena kažkur aplinkui arba Osle, kviečiu. Ir tada kirtajos.